Sveiki visi, šiandien esu prie ežero ir čia bandysiu gaudyti su dugnyne. Vat radau vieną metrą tarpelį, išvalytą kažkokiais senais laikais pro nendres. Atvariau peškom, tai šiaip vos radau, gal sakyčiau, vietą laisvesnė. Nes vis tiek ežeras žinomas, visiems daug stovyklų, daug žmonių čia būna, atostogauja, poilsiauja ir panašiai. Tai vat, radau tokią vietelę, kur net iš vis negalima privažiuoti. Nežinau, parko direkcija netvarko čia gal šitos vietos, vat, už manęs belia kaip užversta. Ten, kur medis nuverstas, ten tipo turėtų eiti keliukas iki va, šitos vietos. Tai... Ir čia ne vienintelis medis, ten nežinau, tokie guli rastai, kad pizdėts. Vos praeit galim su kuprinė. Tai va, atpėdinau peškom. Radau savo metro pločio įplaukimą, per kurį galėsiu užsimest donkę. Šiaip turiu dvi, bet gal tik su viena gaudysiu. Pradėvat krapyt lietus, reikia tentą išsiskleisti, ten žodžiu, visokių reikalų. Kas čia dar? Tai va, žada prastą orą. Tai lis, tai snigs, tai vien žodžiu, belekas darysis. Tai vėjas belekoks bus, bet vat kažkaip radau tokį kampelį, kuris man pačiam labai patinka. Nežinau, pirmą kartą ir iš kartai gan, na nežinau, gan greitai gal, nežinau. Gal tik tais medžiai trūkdo čia belekaip, toks beržas palinkęs virš vandens. Tai reiks atsargiai mėtyti. Kas čia dar? Nieko, viso, statausi tentą ir žvejosim čia galbūt su dviem nakvynėm. Naudosiu štai tokius pašarus. VDE Dream. Tada naudosiu skonį, irgi VDE. Braškinį. Šiaip labai prieš kelias dienas irgi žvejybos sudirbo neblogai. Braškinis skonis, sakau, ar čia sutapimas bus, ar kas, tai reikia pasimti dar kartą pabandyti pasižiūrėti jau kitam telkinį, irgi karšiam. Da, turiu, čia va taip atrodo kukurūzų skardinė, su skoniu. Įdėjau šokoladinio skonio irgi, va štai tokio vade, va tokio pat miltelių ir tiesiog į maišiuką susivakumavau. Na, kad nereikėtų visos skardinės nešti. Lygiai taip pat padariau su gyvais dzikais. Irgi dėjau šokoladinio skonio miltelio ir užvakumavau. Tai gausis tokia kaip skandinti, bet kadangi jie vakuume, tai tikriausiai bus uždusę ir nieko skandinti jau nebereiks. Ir dar su skoniu. Tai va. Ir čia dar turiu raudonų džiuvėsių. Tai labai derės. Raudonų džiuvėsiai prie raudonų dzikūnų. O gaudysim. Bet su šitokiais irgi raudonais jau gyvais dzikais. Nusipirkau litrą sveriamų. Pusė į pašarą bus, pusė ant kablio. Dažniausiai pas mane daiktai turi kelias funkcijas, kad nereiktų vat, nešiotis kibirą, nešiotis keurę sausmaišį. Pažvejojot vis tiek būna skiaurė šlapia, tai kad nedėt kažkurį kuprinę ar bagažinę šlapios, dedat į sausmaišį, ten kur maišėt pašarą. Ir va, biškelį tvarkos įsiveda visame kame. Kvepia pasakiškai. Tam susiraudonom detalėm pašaras. Įdomi tokia kombinacija gavosi. Šokis. Gerai va, išvažinės visą publiką. Kas lietaus bijo, o kas nebijo, pasilik žvejoti. Gerai, ką. Gal dar susiryšiu dabar va meškerę, kol lietus pliušyje ir... Prasiskanuosim dugną, pasižiūrėsim kas ten kur ten. Manau, čia taip labai vienodai nuveina visas dugnas, bet
Esmė ta, kad labai pakilęs vanduo, nu kokį pagal žolės, nu kokį gerą pusmetrį. Realiai, nu pusę metrą. Tai tikrai. Tai vat ir ką. Biški prasigenėjau, susirišiu meškerę ir prasiskanuosiu su švinuku dugną. Pasižiūrėsim, kur ten kokia... Kur koks dugnas. Ar čia toli mest, ar čia arti, ar čia... Ar čia iš vis, gal net neverta to pašaro mest į vandenį. Šiam gramų svarelis. Mesti manoma. Kas ten dugno? Oi, pasaka, smėlis. Tar. Vien smėliukas. Na, čia jau įdomu prasideda. Dėliako. Bet čia jau žolės prasideda. Prasiskanavom dugną. Dabar pasidarysim startinį šėrimą. Vat štai tokio didžio šėriklo. Čia nežinau koks. 50 mg gal. Pliušė lietus. Žvejojam toliau. Tris tokias šryklas. Keturis išauti. Dėl šventos ramybės. Dabar pabandysiu trumpai papasakoti, kokią sistemą naudoju. Dedu kembriką, tada užmaunu suktuką, antrą kembriką, kad užfiksuoti šitą suktuką. Tada pagrindinis valas, suktuką su karabinu, šėrykla 30 gramų. Tada ant šito suktuko rišu atvadą 0,24 floriko. Tokio ilgio, kad jis būtų už šeriklėlės. Nu, baigtus už šeriklos. Va čia kažkur. Ir baigiasi jisai su kilpa. Į šitą kilpą veriu pavadėlį kažkur 60 cm ir gale kabliukas. Tai vat. Tokia paprasta būtų sistemėlė. Čia gal kaip būtų... Malūnsparnis tik tai su atvadu. Atvadas yra reikalingas tam, kad neapsisuktų besileidžiantis na, kabliukas su pavadėliu aplink va, pagrindinį valą, aplink šitą valą. Tai kad va, nesusisuktų, jis va čia makaluojasi savo, sukiojasi ir
ir tiek žinių. Dabar dar kils tikriausiai jums klausimas arba, nežinau, problema kartais būna iškyla. Jeigu naudojat, pas mane čia yra 0.18 valas. Ar 0.19, 0.18 kažkur pintas valas. Tai kembrikai laiko labai gerai. Nežinau, pataisyti juos reikia 1-2 kartus per visą žvejybą. Nu, nebent jūs pastovi gaudot tas, na, jau muškimba ten, nežinau, didesnė žuvis, ten kokio kilogramo karščius ar dar kažkas, žinau. Tai vat. O šiaip, ten kokia kuoja arba aukšlė tikrai laiko be problemo ir pataisinėti kiekvieno karto, na, kiekvieną kartą permetant tikrai nereikia. Tai vat, tokia būtų sistema paprasta. Helikopteris su atvadėliu. Viskas. Pašaras išbrinko, kemšam šeryklą ir bandysim užsimesti. Nors ir pliušė lietus, bet vis tiek žvejosim. Dabar yra 5:30, pats tas, sakyčiau. Dažniausiai pasideda dzikūnus šalia dėžutės su vandeniu, kad iškart nusiplaut rankas. Ant dėžutės pasideda įsisegu iš karto atsegėję žuvims ir pašaras dažniausiai būna prieki. Išsitraukėt dugninę, iškart šeriklą į pašarą įsimetat. Nu ir va, ir tada čia visur kuičiatės. Nežinau, čia 8 ar belie kiek tu čia zikų. Pašaras biškis sukrytis, na bet nieko, grūdant iš ryklavą. Vis tiek susigrius, niekur jis nesidės. Gal biškis negerai, kad taip sukrytis, bet sakau, iš ryklą grūdant dar vat persi susispausiusi, pasidarys kaip jam reikia. Tai va, iškart nusiplaunam čiuptuvą. Turiu šiandien naują garbolino rankšluostį. Čiuptuvą nusivalom ir šveičiam į vandenį. Kol kas neklipsuoja, padarysiu 3 metimus, pasižiūrėsiu, kur geriausiai sekas mėtyt. Į kurį tašką daugiau mažiau pataikau ir tada užsiklipsuosiu. Taip. Permetinėsiu pradžiai kas 5 minutės, kad užsišertų taškas, o po to jau kas 10 perėsiu. Tai va taip.
greičiausiai karšiokas. Taip ir yra. Tik į tašką pataikai, iš karto gerai. Nu va, trečias toks karšiokas. Nu nežinau, puskaršis gal galim sakyti, ar ne? Kol koncertas tęsiasi kitam krante, traukiu aš čia jas. Žodžiu, užsiklipsau tašką, užsišėriu tašką, užsiklipsavau taškę, stengiuosi mėti tašką. Viskas, visas darbas, žodžiu, su tašku. Tai jeigu pataikai... Oi, tu vėliau, gerai, iškart metu įskiaurę, kad nebe gulėtų iškiai. Jeigu nepataiku į tašką, iškart pradedu žyt kuojos. Jeigu pataiku į tašką, visą laiką va, kaip metimas, taip karšis. Nors ir šūdinas krantas, nors ir va čia to žolės. Pakerti. Vinioj nuo dugno į pakelį. Ir tada kažkaip išsivelku juos. Aišku, jeigu būtų dabar didesnis, tai pizdės man būtų. Bet lauksime to didesnio. Balis tęsiasi. Žvejojam. Kaip ir tašką, bet kaip ir toliau norėtųsi nuo tų žolių. Nu, aš tai dėl ko pakeliu aš viršunėlę, biškelį virš. O nenuleidžiu. Kad geriau matytųsi, mat jeigu būtų sulyg medžiais, tai žiūrė, nesimato. O kai va taip, miške, na. Sėdi, žiūri iš apačios. Priešais dangų labai gerai matosi. Su žaliam pumpuoja. Kuoja greičiausiai. Šerys. Tai va. Jeigu per arti numeti, viskas va, į tokį šūdą įkrenta. Damėsi. Damėsi iki taško, nedamėsi. Štai ko klausimas. Viškite. Nėra viškite. Viskas. Viškite su pykčiu. Rusiškas muzikas prisiklausiu, tai žinot. Thank you.
Va. Va, štai toks puskaršis. Bet kai rauni per visą žolės jį, lupia iš jėgos, tai, nu, iškyra reikalų. Garbolino rankšluostis. Nežinau, aš nesužavėtas. Nesužavėtas. Rankšluostis kaip ir rankšluostis. Gal neatsakyčiau, paprasti maksiminiai šiek tiek geriau. Nu, kad vat, yra sektukas ant užsisekt ant šono, bet šiaip. Nežinau, ar vertas jis tų pinigų. Nelabai tikriausiai. Nu, greičiausiai paskutinis metimas, be 10-10, reisim biškiai arbatas atsigerti. Tai čia, ta ką rašytų. Gyvas čia biesas. Dešimt valandų, nežinau, pritraukiu iš tų tokių puskaršių. Nu, kokį 10, gal 15, nežinau, ką aš kiek jau pamečiu skaičių iš tikrųjų. Tai va, kimbaje kai velniai, čia jų pilna didesnių, kažkodėl tais nepasitaikė. Nežinau, gal naktį atplauks, gal kokį boilį uždėsiu. Turiu su savim traperio boilį, turiu kukurūzų, visokią velnę. Nežinau, bet bus taip, kad va dabar yra 10 valandų, atsigeriam arbatėlį, suvalgom picuką, biškį palysim kokią valandėlę iki 11, susidėsiu švieselę ir bandysim žiūrėti per naktį. Žiūrėsim per naktį iki ryto jau ten kiek leis oras, nežinau, iki kokios 6 gal, iki kokios 3. Atsibos žvejoti per naktį, uždėsiu boilį, numesiu meškerę, atlaisinsiu valą ir viskas. Tai va, arbatėlė, picukas, come on, varam. Tai va, uodai puola, belė kiek jau čia susirinko, turi su savim švieselių pasiėmęs, irgi, nežinau čia kam. 3 savaitėm.
Tai va, turiu šešėlių, turiu tokių jungiklių, nu, plastikinių, kurie yra skirti dugniniai. Tai kas nežinojo, galiu parodyti. Tik neprisimenu, kurioje žuklės parduotuvėj aš juos radau. Tai va, bet radau, vien žodžiu, yra tokie dalykai. Tai va, yra tokie jungikliai. Čia yra švieselės, ne? O yra vat tokios įdėtinės detalės, irgi būna prie švieselių. Dvi ar trys tokios, neprisimenu. Viena kišasi švieselė, o tas kitas skylutė užsideda ant dugninės viršūnės. Sulaužom. Taip, šitą galą dar. Opa. Ne su dantym, o su repliam. Galit, aišku, su dantym, kas mėgsta. Bet profesionaliau atrodo su repliam. Tai va, viskas, švieselė paruošta. Dedam ant viršūnės, kad matytume kibimus. Nežinau, ar matosi, uždėjau ne ant pačio galo, bet ant tarp trečio ir antro žiedo nuo viršaus, nes va šita dalis labai plona. Tai tiesiog nesimatys. Nu ir va, pim, pim, pim. Viskas. Tiek žinių. Tu nusiemat, pasidedat vėl kitam kartui. Nereikia jokios šia izoliacijos sukaliuoti ant viršūnės. Ir žodžiu, žvejuosim tol, kol baigsis pašarėlis. Pašarėlis dar ilgai nesibaigs. Dzikų irgi turiu. Pelėdos pradėjo ūkauti. Čia šalimais esančiose kaimuose kažkokiuose. Su jas mane čia. Labai svarbu užsiklipsuoti, kol šviesu, nes dabar dar irgi tokia prietempa, bet po to jau nieko nematys. Mėsiu tiesiog į tamsą ir iki klipso ir tiesiog pataikyti reikia tiesiai. Kemra su prožiukais ir lauželiai sėdi kitam krante ir man jau virpint pradeda. Prisitemdamas visą laiką užkabinu. Visą laiką, ar su žuvimu, ar be žuvies. Visą laiką ant brofkės. Na, brofkės nurenku žolės. Dzikūnai nepaliesti. Thank you.
įsijungiau naktinį režimą. Kaip jau mano tinkliukas, tikras bitininkas. Sėdžia aplinkuodis, suka ratus. Nežinau, visiškas nekibimas. Dar buvo kažkokie patampiamai, dabar iš jos tiesiai į tašką numečiau. Uždėjau šviežius zikus, uždėjau šviežią pašarėlį iš ryklą. Nieko. Nitsakti. Dabar yra kažkur be 20:12. Nu ką, nežinau, tikriausiai per naktį nesėdės, nes neapsimoka, nu jeigu taip sėdi kai durnas, žinot, ir viskas. Tai bus padaryta taip, pasimsiu traperio pop-up'ų boiliukų, beros 10 mm, koks ten braškinis, berods braškinį jo. Ir pasidarysiu helikopterio sistemą, nu, ir uždėsiu aš tą boilį, uždėsiu visą meškerę ant signalizatorius ir paliksiu per naktį. Ten gal savo mirksta. Tai va, yra kembrikas, tada suktukas užvertas, tada kitas kembrikas. Tada pagrindinis valas, vėl suktukas su karabinu laikantis šeriklą 3 gramų. Ir dabar dar į šitą užklipsuotą suktuką įversim jau paruoštą pavadėlį, skirtą method feederiui, bet tinka jis ir tinka jisai ir helikopteriui tam klasikiniam. Atskėjau pavadėlį, kažkur 10 cm ilgis jų, išsisegat su plauko sistema. Vienam gale kilpa, kitam gale kabliukas. Tai praveriam kilpą pro suktuką. Į kilpą įveriam kablį. Viskas, užtraukiam. Sistema paruošta. Ne, nereikia nei švino jokio dėti, nieko. Perėjo per mazgėlį. Viso. Dabar šeriklą gulės ant dugno, o tas pop-up'as bus vat, na, pakylęs nuo to pagrindinio valo per 10 cm. Ir kaip norit, jau ten reguliuojate jį. Taip. Jums taip pat reikės adatėlės, graštelio ir boilio. Boilio tokių va, turiu. Gavau dovanų iš draugo. Tai nežinau, šios šitokius boilius pirmą kartą bandau. Jie yra kažkai braškė kažkokia, kaip tutti frutti kažkoks. Nu va, toks raudonas. Keistas daiktas. Draugas ant jų nieko nepagavo. Paskutinį kartą, kai žvejojom kartu, aš irgi gyvėrėme, nes man buvo nepagavęs dar. Trečias ežeras, kurį bandau apgaudyti su boiliais. Man šios jie kažkokie briedas, jeigu taip galim išsireikšti. Na, bet gal išaus trečiam ežerį. Kaip ten sako, trečias kartas laimingas, ar ne? Tai va. Prasigrėžiu skylę. Tada čia ant to kablio yra toksai pagaliukas. Ne, pagaliukas. Tokia kaip adatėlė plastikinė. Nežinau, va. Dabar turėtum gerai matytis. Adatėlę įkišu į kitą adatėlę. Ir vėriam boilį per skylę. Makt. Makt. Sunkiai išlenda. Ok,
kaip guminis šitas bolis. Viskas išlenda. Šitą nuo to nuimam. Visio. Šitą adatą ištraukiam. Ir va tas va toksai štikas užsiklipsuoja. Viskas. Toksai bus builiakas. Gerai. Nu ir va, kadangi helikopteris, kodėl vadinasi helikopteriu, tai va, demonstruoju. Kaip nori padėk, kaip nori mesk, sukasi gyvulys ir niekaip negali susisukti. Visio, užtaisam šeriklą. Pašarėlį. Pašaro ne per daugiausiai, rytoj dar užtektų, turėtų čia. O, sočiai. Gerai. Visio, mėsim boilį. Labiausiai gerai užmės tiesiai tašką, kiek eina. Atsegiu klipsą. Polis išmestas, galiu eit ramiai mėgoti. Čia jeigu ką, tai sudirbs, jeigu ne, tai ne. Labas rytas, 5 ryto. Šiuo vakarą neblogai sugaudėm, tai sakau, neskelsim belia kaip anksti. Šalta. Rūkas vainant ežerą. Ten hevra šiesa irgi įsijungia. Kaip buvo iš vakarą, taip ir likę, palikę. Amboilė nieko. Vienas patampimas. Prieš einant mėgoti ir viskas. Tai va. Traukiam lauktą meškerę, persirišam. Normalią sistemą su atvadu ir dar biškį pagaudysim, iki kol išauš normaliai. Pagaudysim ant zikūną. Jis padlėšikas. Batai neužrišti.
nieko, blėdė. Gerai. Tai va, po 8:10 dabar yra kažkur. Viskas, šiandien žvejyba, nu ne šiandien. Šią sesiją tiksliau baigsiu. Kokie pastebėjimai, na iš ryto nesidariau startinio šėrimo, tai čia galbūt toks kaip iš didžiausių minusų. Nes, na, buvo ten 4 gal karšiai atėjo, bet, na, netoks stiprus ir aktyvus kibimas kaip vakare po startinio pasišėrimo. Kas čia dar, ryte biškelį girgžda. Reikia, nežinau, arba veš sutept, arba pačiam ieškotis kuo sutept, nes kažkas tenais jai toks tr, ne, nežinau, naują rytę, bet išėjimus iš dėžės reikia vis dėlto dar sutept. Šiaip dar apie rytę galiu pasakyti tik tais tiek, kad, na, gan, sakyčiau, nebloga. Man patiko tas faktas, kad nusipirkau 135 metrų spinto valo ir visą suviniojau, tai tų likučių labai gerai, kad neliko, labai gilus būgnas ir viskas tilpo ir nesmėto namuose tos babinos su ten, nežinau, keliais metrais likusiais. Tai vat šitas labai man patiko, kas čia dar, nu, nežinau, toliau panaudosiu, žvejosiu ir matysim. Pliusai, minusai kol kas tokie būtų. Liko paleisti žuvį, nusinulins ir vakare vėl pradėsim naują sesiją, kuri bus, na, jau kitame video. Gerai čia. Kaip pusti iš. Nu va, kaip matot, kažkokių monstrų nepasitaikė, bet va tokie užskaršyt, na pats tas traukia. Traukia ir ten spurda makaluojas, dar nuo tos brofkės žolių pagauni. Kuokštą, na tai visai smagu. Nežinau, kokie 5 kilai gal nebus, o gal ir bus, nežinau. Ar žuvies kainėjimu, tai man kaip ir zin. Vidutinė žuvies. Bet labai, kad smulkios pasitaikytų, tai tikrai nepasitaikė tokia smagi. Vidutinė smagi žuvies. Smagu ir pakovoti, ir taip traukti, ir nenuvargsti, ir panašiai. Tai va. Viskas. Čia buvo nusivalom. Tiek žinau. Tai tiek būtų šiame video, ačiū žiūrėjusiems ir susitiksime antroje sesijoje, neužilgo. Iki.